Sveiki, šiandien nerime į pačią žmogiškosios patirties šardį, į nuodėmės ir atpirkimo istoriją. Kartu su teologė Marinuje Tabut mes išnarpliuosime 4 esminius Biblijos tekstus, kurie pasirodo atskleidžia amžiną žmogaus kovą tarp dviejų fundamentalių kelių. Na, štai klausimai, kurie mus visus kamuoja, ar ne? Kodėl pasaulyje tiek skausmo? Ir žinote, senovės pradžios knygos autorius, jis juk nebuvo istorikas, jis buvo tikintis žmogus, kuris bandė atsakyti į lygiai tuos pačius klausimus. Jis ieškojo prasmės kančios akivaizdoje. Tad, pradedam. Iškart svarbu pasakyti, pirmasis tekstas, pasakojimas iš pradžios knygos, tai nėra kažkoks istorinis reportažas. Galvokime apie tai kaip apie pamatinę pasakečią, tokią gilą istoriją, kuri buvo sukurta tam, kad padėtų mums ištirti, kasgi yra žmogus, kokia jo prigimtis ir koks šios santykis su kūrėju. Ir štai čia pats esminis taškas. Visa istorija stovi ant vieno pamato. Tvirto įsitikinimo, kad Dievas yra geras. Būtent todėl blogio egzistavimas tampa tokia gilia skausminga misle. Kaip apskritai gali egzistuoti kančia pasaulyje, kurį sukūrė meilės kupinas kūrėjas? Tai ir yra tas pagrindinis klausimas, kurį autorius bando įminti. Gerai, dabar pasinerkime į pačią istorijos aplinką. Įsivaizduokime malonumo sodas, kur žmonijai patiekiamas vienas, bet esminis pasirinkimas, kuris nulems absoliučiai viską. Štai ji, ta pagrindinė dilema. Sodo centre 2 simboliniai medžiai. Prie gyvybės medžio, matote, prieiti galima laisvai, tai pasitikėjimo kelias. Tačiau gero ir blogo pažinimo medis yra uždraustas. Ir tai simbolizuoja tą pagundą patiems tapti dievais, patiems nustatyti taisyklės ir tiesą sakant atmesti kūrėją išmintį. Ir tada pasirodo gyvatė. Bet supraskime teisingai, tai nėra tiesiog kalbantis gyvūnas. Gyvatė įkūnija tą klastingą, vidinį abejonės balsą. Ta nepasitikėjimo šnabždėsi, kuris sieja nuodus mūsų prote. Ji ima kvestionuoti Dievo gerumą. Ji klausia, ar tikrai Dievas linki gero, o gal jis kažką slepia? Štai kokia galinga metafora. Įtarumas yra nuodas. Kai tik pradedama klausyti to balso, visas pasaulis, visa tikrovė apsiverčia aukštyn kojomis. Lygiai taip atsitiko Evai. Vos tik ji įsileido tą abejonės krislą, jos žvilgsnis į sodą, į Dievo įsakymą, į viską tapo iškreiptas. Pasitikėjimą akimirksniu pakeitė baimė. O kokios pasekmės? Biblija sako, jų akys atsiveria. Kokia ironija? Jos atsiveria ne tam, kad pamatytų išmintį, o tam, kad suvoktų savo pažeidžiamumą. Atsiskyrę nuo gyvybės šaltinio, nuo santykio su kūrėju, jie staiga pasijuto nuogi, vieniši, bejėgi. Tad matote, nuodėmė čia ne kažkokios taisyklės pažeidimas, tai santykio nutraukimas. Gerai, dabar šoktelėkime kelis šimtus metų į priekį tiesiai prie apaštalo Pauliaus įžvalgų. Jis visą žmonijos istoriją mato kaip didžiulę areną, kurioje susiduria 2 asmenys, 2 keliai, 2 kryptis. Ši citata yra raktas į viską. Adomas tampa proveržžiu, tarsi neigiamų pavyzdžių, kurio fone Kristaus misija suspindi dar ryškiau. Adomo istorija tai ne šiaip sau senas pasakojimas. Ji tampa kontrastu, padedančiu mums suprasti Kristaus veiksmų gelmę ir milžinišką svarbą. Pažiūrėkime, kaip Paulius viską sudėlioja. Viskas labai aišku. Vienoje pusėje Adamo kelias. Vienas nepasitikėjimo veiksmas atnešė į pasaulį santykio lūžį, nuodėmę ir galiausiai mirties viešpatavimą. Kitoje pusėje Kristaus kelias. Vienas pasitikėjimo veiksmas, jo paklusnumas iki galo, atveria duris maloniai ir amžinajam gyvenimui. Tai radikalus kontrastas tarp to, kas buvo prarasta, ir to, kas buvo atgauta. Ir štai kas svarbiausia. Tai nėra tik sena istorija. Tai yra mūsų dabarties tikrovė. Kiekvieną dieną, kiekvienas iš mūsų stovi šioje kryžkelėje, rinkdamasis tarp įtarumo ir pasitikėjimo. Taip, Adomo drama yra ir mūsų drama. Bet gera žinia ta, kad Kristaus kelias yra ir mums atviras kelias. Ir štai šio didžiojo konflikto kulminacija. Jėzus gundymas dykumoje. Čia šie 2 keliai, Adomo ir Kristaus, susiduria tiesiogiai akis į akį. Tai tarsi praktinis Pauliaus teorijos įgyvendinimas. Visi 3 gundimai – paversti akmenis duona,
šokti nuo šventyklos, pagarbinti velnę už valdžią – visa tai yra kvietimas pasiglemžti galę savo, kontroliuoti situaciją, o ne pasitikinti priimti ją kaip dovaną. Tai yra Adamo kelio esmė – aš pats pasiimsiu. Ir ką atsako Jėzus? Pirmas jo atsakymas – tai aiškus pasirinkimas. Jis renkasi dvasinį maistą ir visišką pasitikėjimą Dievo žodžiu, o ne momentinį fizinių poreikių patenkinimą. Jis sąmoningai pasirenka priklausomybę nuo Dievo, o ne nuo duonos. Tai yra grynas pasitikėjimo aktas. Antrasis atsakymas atskleidžia jo besąlygišką tikėjimą. Jėzus atsisako reikalauti iš Dievo įrodymų, versti jį veikti, daryti stebuklus pagal pareikalavimą. Jis renkasi tikėti, o ne tikrinti. Tai yra tiesioginis atsakas į tą pačią gyvatės pasėtą abejonę sode. Ir galiausiai lemiamas, galutinis pasirinkimas. Jėzus atmeta visą pasaulietinę galią, siūlomą klaidingo šaltinio ir patvirtina savo visišką ištikimybę tik Dievui. Tai yra galutinis ir tvirtas ne Adomo keliui. Taigi, visa kova dygumai yra visiškas Adomo pasirinkimo sode atšaukimas, jo apvertimas. Ten, kur Adomas pasirinko nepasitikėjimą, Jėzus renkasi pasitikėjimą. Ten, kur Adomas siekia galios savo, Jėzus renkasi paklusnumą tėvui. Būtent čia prasideda atpirkimas. Gerai, o dabar? Kaip visą šį didingą teologinį pasakojimą perkelti į mūsų kasdienybę? Ką tai reiškia mums čia ir dabar? Ir čia mums į pagalbą ateina 4 tekstas. 50 psalmė. Tai yra žmogaus atsakas į savo nesėkmę, į Adomo kelio pasirinkimą. Tai tas momentas, kai pripažįstama savo kaltė ir tiesiog prašoma gailestingumo. Tai vilties ženklas, kad net ir po didžiausio kritimo įmanoma atsistoti. Štai, ši psalmės eilutė yra grįžimo į pasitikėjimo kelio esmė. Tai malda, kuria prašoma Dievo atkurti tai, kas buvo sulaužyta. Tai yra gilus pripažinimas, kad patys mes negalime savęs išgydyti, mums reikia kūrėjo pagalbos. Ir viską vainikuoja ši neįtikėtinai taikli Søreno Kierkegaardo mintis. Esminis konfliktas, pasirodo, vyksta ne tarp gerų ir blogų veiksmų, o tarp dviejų pamatinių nuostatų – tarp įtarumo ir tikėjimo. Taigi, šis dviejų kelių pasakojimas baigėsi klausimu skirtų kiekvienam iš mūsų. Kiekvieną dieną, kiekvienoje situacijoje susiduriama su šiuo pasirinkimu tarp nepasitikėjimo ir pasitikėjimo. Kuris kelias yra renkamasis šiandien?